Sveikučiai, dar kartą grįžtame vėl prie Resident Evil nuotykių žaidžiant už Jill Valentine. Taigi, su gyvate kol kas šiam laikui yra susidorota. Kaip pasakyti susidorota? Tiesiog pašaudžiau, pabėgiau ratais ir pasiėmiau, ko man veikia. Tuo tarpu ir shotgun žymiai geresnį. O tos magiškos durikės, tai irgi tik šitame perdirbinė yra vėl pakeista, kad tik du kartus gali praeiti. Bet kiek esu peržadęs remake, turbūt nebuvo tokios situacijos, kad būčiau daugiau negu du kartus praėjęs. Bet gal atmintis meluoja, galiu suklysti. Čia reikia paskubėti, nes šuniukas iššoko įdedant. Ir pamatysime naujų vietų, kurių nėra originalė. Matyti originalį irgi tvarka irgi yra pakeista dėl naujos vietovės. Originaliai prastai čia būtų dėžė, pasimti dėžę, tada pasimti rankeną. Kadangi čia Resident Evil žaidimas, kaipgi mes be rankinų ir dėžių stumdymo. Matyt, įprastai eitume tiesiai, bet tiesiai neapsimokėtų, nes tektų grįžti atgal. Kadangi rankina yra visai kitoje vietoje ir aš apžioplinau, nes kartais tie kampai gali būti labai klaidinantis, ar kaip čia tas hit pointas, ar kaip hit zone blogai pastatyti, nesuprantamai. Bet kadangi tai flakonėlis, žaidžiu normal lygį, ne easy, tai tikrai gali praversti, manau. Ir tai čia viena iš gražiausių vietovių pridėtų labai spooky, primena Evil Dead filmus. Mažas intarpas. Barry? Čia gauname užuominą apie naują monstrą, išskirtinai šitam žaidimui. Bet čia keistas galvosūkis, aš vėlgi nepagaunu idėjos, nes užuomana visiškai nieko nesako. Ok. Destrukcija. So. Ok. Kai šunų norai bus išpildyti. Visiškai nieko nesako. Tai tu, bet esmė ten yra su kryptėmis, šiaurė, pietus, vakarai, lalalalala. Reikės nustatyti tą gaidelį. Čia bus north, šiaurė. Aš visat maniau, kad jie turi būti tie šunys atsisukę. Bet tik kažkodėl jie turi būti nusisukę. Tipo, vieno šuns subinė, kitai šuns subiniai. Nu, keistai. Man čia pasisekė, kad atitaikiau. Viskai labai visai specifiškai užspausti. Šiaip tikrai gražiai vieta spūkiai, labai tikrai jauti jausmą, kad tai kažkas stebi. Ir pamatysime, kur aš tą meduolį panaudoju. Ir kaipgi čia bus vėl trumpas epizodas, kad neatsibosiu žiūrėti. Kol kas tų rašalo juostelį užtenka. Įdam čia meduolį ir gaunume daugiau meduolį. Ir čia keistai. Triukas tame, kad mes turim padaryti egzaminų funkciją iš kitos pusės, ir ten kažkokie mygtukai kažkokie bus vertikalūs.
Jo, aš nepagaunu. Kažkokiais dvi linijos. Ir mes turim padaryti su visomis, taip. Bet meduolį pravartu pasiimti čia einant. Tada, nu, daug laiko sutaupoma. Jei, pliusas ar kryžius. Ir gausime magdumą. Ir būsime daugiau panašus į Barry Burton. Oh yeah. Varnas karksi, girdi seniai. Sūrė tai neturiu, tai atstokit nuo manęs. Oh yeah. O čia tai ginklas, bet... Praeis daug laiko, kol jį mes panaudosime. Kažkas vaikšto grandinėmis. Ir kažkas baubė ir čia labai vėl. Krypi miškelis, kraupus miškelis, labai yra spooky. Vakio originalas yra žymiai paprastesnis perėti. Nes nėra tų vietovių, nereikia galvo sukti dėl Crimson Head, tų stipresnių zombių atsikelimo. Ir kitų dalykų. Tai originalas yra žymiai tiesmukiškesnis. Kieno tikraujas. Ja, čia yra vieta, kur galima tikrai kabintis. Ta laužo užkūrė. Čia yra žemėlapis. Kuris man yra visiškai nereikalingas. Tiesiog pasimėjau šiaip paims parodyti, kaip atrodo. Ar ir pačiam atsiminti. Taigi, čia viena iš pažasčių, kodėl mes bėgom. Pasiimti rankinėlę. Ir bus kažkas. Magmų nereikia. Ir to nereikia. Ir šito nereikia. Visa kita, reiktų dar ir susaugoti. Kokias inkrybinų yra. Bus likę du. Ir čia, kažkas jie pradurės. Kas jie galėtų būti. Visai tokį neramimus dėlė. Taip pat nuotrauka šeimos. Tėvelis dėjo. Inside red and slimy white. Nežinau, tėvelio. Mama vėl rado. Pridėjo mama. Mama, kurgi tu? Mažas vaikas rašė, nerimavo dėl tėvelio ir mamos. O kaip bus toliau? Sužinosite vėliau. Taigi tiek šiam trumpam epizodui ir... Iki.